Palauk, kada čia mes, man atrodo, spalio gale pradėjom biškį tvarkytis ten, apsitvarkėm šiek tiek. Ir lapkričio 20 buvom išsiuntę pasiplaukioti 7 mėnesiam į Omaną. Tai praktiškai mašina su dalimi visokių daiktų buvo nesaugiai palikta konteineryje. Bet grįžo saugi ir tik tai apdulkėjusi. Iš esmės visai faina trasa, bet man nelabai patinka, kaip viename renginyje būna sujungtos 3 lygos, reiškia 3, CM ir Pro. Man tas galbūt labiau nepatinka. Faktas, kad ten nesidubliavo tos visos lygos su mūsų ten, kaip pavyzdys, pagrindinė trasa. Bet iš esmės, kaip pirmam kartui, ta trasa buvo tokia visai gera. Jo, man kažkaip su Max Priešu pasirodė, kova artimesnė buvo. Artimesnė buvo gerokai, galbūt dėl to, kad Max Priešu automobilis jau buvo jau ne pirmą sezoną važiuotas, jisai buvo geriau sureguliuotas, jisai buvo galbūt greitesnis, tvarkingesnis visame šitame reikale. O Beno mašina truputuką dar trūko ją ir greičio, ir galbūt pripratimo prie tos mašinos. Tai su Benu kaip ir važiavom, kaip ir pro lygyje, bet jautėsi Max Priešas šiek tiek, kaip pavyzdys, stipresnis. Gal taip, visi įvardinčiau. Iš dalies visi jau pro lygos dalyviai ten jau būna greitesni, negu ten strytas ar semis. Tai, bet mes Lietuvoje kaip ir neturime daug pro lygos galingų automobilių, tai visada jau kaip ten sėdi važiuot prieš kažką iš pro lygos, tai yra tik tai ten top 6, top 5 driveriai, kurie jau gali būti pasiruošę tam visam sportui. Tai kaip ir tose varžybose buvo tas pats. Man visada patinka uphillo trasa. Jis tokia namų trasa yra, galėčiau įvardinti. Reiškia, kaip mes nuvažiuojame į Latviją, visi Latvijos varžybos, Latvija atvažiuoja į savo trasą, jiem nereikia treniruočių. Tai lygiai taip pat ir man, kad Čerginėje į uphillo trasą atvažiavosi. Aš manau, kad vieną kartą kada nors taip ir padarysiu. Reiškia, kad atvažiuosiu tik į kvalifikaciją. Jo. Ir manau, kad tikrai praeisiu ją virš 80 balų. Nes ten niekas nesikeičia daug metų. Mes žinome, kad ant šito posūkio yra vienas klipinas, ant sekančio kitas klipinas yra. Mes visi žinome, kurie važiuojame su tom pačiom mašinom, kelintų bėgio atvažiuoti, kur gazo daugiau paspausti yra. Niekas nesikeičia. Vat jeigu mes kažką, jeigu teisėjai ne mes, o pakeistų kokius tai nors klipinus, kažką kitur padarytų, jie aišku sujauktų viską, bet pagrindinės važiavimo trajektorijos tu negali pakeisti, nes tai yra žiedinio tipo trasa. Ir jinai turi turėti tik tai va tokią vieną trajektoriją, kuri yra geriausia. Nežinau, kiek metų, gal kokie turbūt 5-6 metai, tai minimum jau ten jinai yra tokia pati. Tai reiškia, kaip ir, man atrodo, čia ir buvo prieš paskutinis etapas, ar kuris etapas, tai reiškia, kad irgi ant šlapio atvažiavau, 30 kartų pravažiavau, neišleidęs nei vieno rato ir išvažiavau namo. Kitą dieną kvalifikacijų ant sauso lygiai taip pat važiavom iki tol, kol nepasikeitė netyčiom sąlygos. Tai va tas ir lėmė, kad kai važiavau su Max Priešu, vienas ratas išėjo į bulves, tuom ir baigėsi. Iš esmės, ten nebuvo techninė problema, baisi kažkokia ar dar kažką. Dėl komforto pastebėjau, kad vairo stiprintuvo siurblys jau savo atgyveno. Na ir galvojau, turime laiko, mes jį pasikeisime kitą, nes visada turiu pagrindinių atsarginių detalių. Mes ją pasikeitėm, o jinai buvo iš vis neveikianti. Tai buvo baisi klaida, kurią turėjau, nežinau per kiek laiko, per visą savo drifto istoriją turbūt. Įsidedu atsarginę detalę, kuri visiškai neveikia. Nu, eina savo, tai buvo liūdniausias momentas. O geriau galėjau nieko nedaryti. Galėjau geriau palikti ir būčiau 100% važiavęs toliau ir ten galbūt būtų tik tai zysęs vairo stiprintuvas.
Bet be stiprintuvo, visiškai be stiprintuvo atvažiavo, supratau, kad nu, ten iki pirmo posūkio viskas būtų buvę. Kartais va, atsitinka lygioj vietoj, nesąmonė. Iš esmės man ta trasa nepatinka. Jinai yra tokia, jinai tokia klaira ir jinai tokia labai turi pasitikėti tom ta trasa ir taip pažiūrėti. Aš važiavau kaip galėjau, faktas, kad Benas važiavo su platesnėm, geresnėm padangom šiek tiek. Aš dariau, ką galėjau, tiesiog, nu, mano automobilis negalėjo būti toje trasoje greitesnis, tarkim. Tai neturėjau platesnių padangų, naudoju visada vieną plotį ir viskas, reiškia. Nu, va, toje vietoje pasirodė, kad buvo šiek tiek Benas greitesnis. Nes matėsi, kad va, kaip buvo, vadinkim, video medžiaga, tai matosi, kad kaip jisai važiuoja pirmas, jisai yra šiek tiek toliau, kaip aš išvažiuoju iš paskos, nu, ten minimalus skirtumas buvo, bet taip, tai galbūt buvo sutapimas, kad du kartus iš eilės pralaimėjau prieš Beną toje pačioje trasoje. Bet tai laimės reikalas, nu, tai negi tai... Kitame važiavime Benas, kaip matėt, nu, jis lydo iš trasos, tai tiesiog nieks netikėjo, kad Vindžigelskis laimės pirmą vietą, nieks netikėjo, bet atsitiko kaip atsitiko. Nu. Tai aš negaliu teikti, kad kažkuris vienas vairuotojas gali visada visur būti pirmas, tai technika gali sugesti, gali tavo galva perkaisti, gali ranką suskausti, nu, bet kas gali atsitikti. Nu, yra. Tai nereiškia, kad vienoje trasoje Benas du kartus laimėjo ir jis yra geresnis, nors aš esu daug kartų ir prieš jį laimėjęs esu. Manau, kad esame būdų lygus ir čia tik tai klausimas, kur kam geriau pasisekė. Va čia ir yra ta tokia viena iš bėdų, kaip žmogus taupydamas laiką, jisai viską sudeda į vieną krūvą, nes nori padaryti visiems gerą renginį, bet kažkas turi nukentėti. Neveltui Rygoje šiais metais paskutinis etapas buvo sudėliotas taip, kad ne iš pradžių semi pro varžybos buvo, o paskui semi pro varžybos buvo. Reiškia, kad pro lygis yra žymiai svarbesnis, aktualesnis, jisai yra labiau rizikingas, nes greitis didelis ir visa kita. Tai reiškia, kaip ir visada, kaip ir praeitais metais prieš mano gimtadienį prašiau Lino, kad suorganizuok, pasistenk viską, kad baigtųsi anksčiau, nu, tai 3 valandom viskas vėliau baigėsi. Ir šiais metais lygiai tas pats buvo. Dovanojimai buvo visiškai tamsoje. Nu, faktas, kad galėtų būti 3 dienų renginys, nu, bet žmogus nori per 2 dienas padaryti. Nu. Mes jau kalbėjom su Lino apie šitą visą reikalą, kad sakau, kad va, žinai, sutemsta, kad nėra laiko niekam, žinai, kad nėra laiko pasibandymam ir visokiem tokiem dalykam. Bet faktas, kad kaip pasikeičia sąlygos, tu būtinai turi duoti vairuotojui padaryti, nes kaip ir matėm, kad nei vienas top 16 kovoje nepadarė normalaus gero kažkokio važiavimo. Kažkas padarė, kažkam nesisekė, bet faktas, kad iš paskos lystančiam žmogui tai yra 10 kartų lengviau važiuoti. Jam reikia tik tai biliai išgyventi ir viskas. Nu. O aš negaliu atvažiuoti, vidury trasos pravažiuoti, ir va, kad aš alia pravažiavau ir tik tai išgyvenau ir va, čia įsistengiau išsilaikyti toj trasoje ir tipo, aš va, čia skaitausi pro lygos draiveris. Aš nesu tuo metu pro lygos draiveris. Aš tiesiog bijodamas važiuoju, va, kad aš turiu išsilaikyti čia, va, pamačiau, kad čia slidžiau, kad čia sausiau, o iš paskų žmogus, atkartodamas tą patį tokį nesąmoningą važiavimą, antru važiavimu, jis pasistengs padaryti geriau ir tokioje situacijoje mane nugalės. Nu. Tai kaip ir nebeteisybė yra. Tai aš kelias irgi lygiai taip pat buvo nepatenkintas šito dalyko. Nu. Pagrindinis dalykas buvo tai, kad mes neturime laiko ir negalime jums paskirti. Nu, bet Estijoje mes, kai buvom irgi šiais metais, tai ten visada būdo tokia taisyklė, reiškia, kad tu gali paprašyti
vieno bandomojo važiavimo. Jeigu tau reikalinga per varžybas pasitestuoti mašiną ar dar kažkas, nedaug dieve tau atsitiko kažkas ir tau reikia pasiremontavęs pasitikrinti kažką, nu, tai čia kaip ir tavo toksai išsigelbėjimo reikalas. Nu, tu paprašai vieno bandomojo važiavimo pasitikrini, pamatai, va, pasikeitė sąlygos, reiškia, man reikia taip važiuoti. Ir būtume padarę, jeigu būtume gavę tos pabandomosios važiuojimas, tai 100% būtų beveik visi padarę gerą važiavimą. Nu. O dabar gavosi taip, kad atvažiavau, pirmas posūkis sąlyginai dar buvo toks neblogas, užsistačiau, tik persimečiau ir visiškai dingo sukibimas. Nu, tai ačiū Dievui, kad aš dar ten sugebėjau išsilaikyti bent pakraščio, nes kiti tai ten ir pitvarus, ir kita pusė, ir smėlius, ir visa kita. Nu, va, tuom ir baigėsi. Tai kol to žmonės traukia ten iš trasos visa kita, tai mes visi būtume po vieną bandomį pravažiavę. Yra kaip yra, nu, tai sakau, tiesiog tokios taisyklės, visi nori tik tai, va, greičiau, varom, duokit šaibą šia, va, po šimtuką užvažiavimo ir viskas, nu. O žmonės, bet tai žmonės ateina pas mumis, į mumis žiūrėti, į mūsų važiavimus ateina žiūrėti, nu. o ne pas Liną į renginį ateina, o pas mumis ateina jie. Tai jie nori šo, bet jiems tikrai, man atrodo, nepatinka, kaip mašinos grioviose guli ir nieks nevyksta važiavimai, nu. Tai, va, tai faktas, kad geriau paimti, padaryti, tarkim, pro lygą vienoje trasos pusėje, o semio pro padaryti ten kažkur kitur. Nu, tegul vieni nueina pas vienus pasižiūrėti, kiti pas kitus nueina pasižiūrėti. Bet faktas, teisėjai vieni, trasa didelė, nu, ir nėra visko galimybės padaryti. Tai čia tiesiog, čia ne pirmi metai ir čia kaip gaunasi, taip gaunasi. Nu, tai aš manau, kad galėtų būti daugiau organizatorių. Čia kaip irgi bėda yra tokia viena, Linas mūsų yra kaip ir drifto pirmininkas, bet jisai pats yra organizatorius ir jisai viską pats susidėlioja, ką jis padarys. Man. Tai čia kaip ir Maksima yra, jeigu viena Maksima yra, tai jeigu jinai padarė akciją, tai visi pirks Maksimą. Nes Lidlas negali padaryti tokios akcijos. Man. Tai va, monopolija, kaip sakau. Faktas yra, kur tobulėti ir norėtų visi, kad patobulėtų. Tas kontaktas, tai ten toksai kaip ir nu, dažnas, tai galėtų būti toj vietoj. Ten ir dažnai, net ir per masterį žiūrint, ten dažnai toj vietoj vyksta kontaktas, nes tai yra persimetimas ir faktas, kad jeigu tu nori būti arti žmogaus, nu, tai tu turi iš paskos važiuojantis turi būti kažkiek greitesnis toj vietoj, kad prisiartinti prie viso šito dalyko. Aš nemanau, kad jeigu Benas nebūtų bandęs prisistabdyti ar ten, tarkim, su dešinė koja ar ten su kairė koja laikytis šiek tiek stabdį, kad būt arčiau tos sienos, nemanau, kad ten būtų reikėję toje vietoje taip elgtis. Nu. Aš asmeniškai negaliu ten važiuoti ant stabdžio, tarkim, taip kaip galbūt gali kiti žmonės važiuoti, bet faktas, kad ten toje vietoje tikrai nereikia jo naudoti, ten tiesiog reikia įmint gazą ir važiuoti ten toje vietoje. Nu. Benas traktavo tai, tipo, kad tai viskas įvyko deceleracijoje zonoje, nu, kur tu ten turi užtraukti rankinį, kaip pavyzdys pasistabdyti, ten visą kitą, bet mes jau buvom praslydę. Nu. Mes tą vietą praslydę, šiam trinktelėjau ir mes nuvažiavom. Tai reiškia, kad aš jį trinktelėjau, mes pradėjom važiuoti ir aš tiesiog matau, kad jo kampas didėja ir jisai pradėjo suktis. Nu, tai tiesiog aš galvau dar kartą atsiremsiu jį. Dar kartą atsiremsiu, kad neleisti jam suktis. Nu. O jau kai viskas ten jau pradėjo vykti greitai, tai aš tiesiog jau nebetleidau gazą. Mes turime video medžiagą iš mano mašinos, kur puikiai matosi posūkio metu, Vaira Benas pradeda sukti į kairę pusę. Tai va čia buvo įdomus dalykas. Tai buvom uždavę, buvo filmukas įkeltas viešai su va, pažymėta vieta, kad rankas sąlyginai sukasi stipriai vairas. Nu, ten viskas įvyko per kelias sekundes. Ten ne per 5 minutes. Tai negali pasakyti, negali tų emocijų pasakyti, bet faktas, kad emocijos buvo aukštos.
aš išlikau ramus. Panašu, kad Benas buvo labiau susinervavęs. Bet man vienas dalykas labai buvo, jo vienas dalykas buvo labai įdomus, na, kur net aš jau pačiam net pyktis iškilo. Reiškias, yra medijos atstovas, tarkim, jisai visada turi tą medijos atstovą. Tu būdavai važiuodavai pas jį, važiuodavo dabar ta mergina. Tai kam jie yra reikalingi tuose varžybose tada, jeigu jie nesugeba straipsnio normalaus parašyti? Reiškias, straipsnis buvo parašytas, kad Benas praėjo į top 4 ar kur ten, į kurią, į top 4 kovą vien dėl to, kad Vasiliauskas neatvažiavo į startą. Tai Benas neatvažiavo į startą. Aš stovėjau startą jau po 3 minučių. Po tos kovos, kai mane parvežė, stovėjau po 3 minučių startą stovėjau. O Benas nesugebėjo per 15 minučių susiremontuoti mašinos ir jisai neatvažiavęs į startą buvo pripažintas nugalėtoju. Tai man va šitas teisėjo dalykas buvo įdomiausias. Man. Tai tiesiog, nu, reglamentas, nu, tai kažkaip visą laiką, tai žinau, kad reglamentas, kad jeigu mes va susidaužėme mašinas, nu, tai ašgi ne specialiai padarėugi, jie ką dabar mane pripažino, kad aš specialiai jį atsitrenkiau, nu, nes teisėjai neturi kameros toj vietoj ir negali pasakyti, kaip buvo. Nu, tai, blėt, nu, tai ne mano problema yra, kad renginiuose negali padaryti daugiau kamerų, nu. Tegul pasistato kitą kartą, jeigu ten yra visa gyvenimo problema, tegul pasistato 5 kameras, kad nekiltų daugiau niekam problemų. Nu. Bet faktas, kad šitoje mums su Benu abiems svarbioje kovoje išliko vienas klaustukas, reiškia, nieks nežino, kuris kaltas. Vieni sako iš vieno kampo vienaip, kiti sako iš šito kampo kitaip. Tai kaip ir toksai ant klaustuko, kas yra, bet faktas, kad jeigu nebūtų įvykęs pykčio protrūkis, tai žmogus bereikalingai nebūtų išlipęs daužęs tų durų, nekaltų durų. Ašgi jo nekaltinau, kad jisai ten užstabdė, apsisuko ir aš į jo mašiną atsitrenkiau. Nu, jisai mane kaltino išlipęs, kad aš jo mašiną sudaužiau už 100 000 eurų. Nu, yra kaip yra. Nu. Tai va, sakau, tokios varžybos. Mane kartais pradeda erzinti tas driftas iš tikrųjų vien dėl to, kad jis yra per mažai reglamentuotas. Tas toksai vienintelis sportas, kuris yra toks laisvas. Daug laisvas ir jisai ten, va, viskas priklauso nuo teisėjų. Jeigu tu tik tai šiek tiek esi vadinkim, nepatinkantis asmuo prieš teisėjus, faktas, kad tu gali, jo, būti visada top 16 pralaimėjęs. Mes jau visus namų darbus esam padarę. Reiškia, mano mašina yra paruošta, jinai senoji mašina, kurią pardavinėjo. Jeigu mes šitos mašinos neparduosim, aš kitais metais ją bandysiu nuomoti. Tiesiog, o naujam sezonui susirinkinėjo kitą automobilį. Tiesiog jau noriu atsinaujinti. Noriu pakeisti ne tiek, kiek visą automobilį kitą, bet tiesiog noriu atsinaujinti. Man labiau patinka susirinkti naują automobilį, išsprendžiant kažkokias smulkmenas iš karto, iš pirmo karto, negu išardyti seną, perdaryti, perrinkti. Tai žiemos metu mes turime pagaminti 3 vienodus automobilius, identiškus. Vienas iš jų bus man, kitas bus klientui, trečias bus vygantui, o kitas automobilis, kurį turime su ta automatinė dėžė, tai jau baigiam atstatyti po avarijos, kuris vygą padarė. Ir taip, jisai turi tą automatinę greičių dėžę, kuri visiems labai pasidarė įdomi. Manau, kad kitiem metam bus labai įdomi mašina, jinai tokia traukianti žavesi.